Parašyta, kiek Vilkanin šarkis, visada lieknas ir gražus, nes jis daug laksto, medžiagų apykaita labai gera, o tavo ne. Sveiki, familija. Padarysim update. Grįžom su Algimante iš Londono. Ne, iš naujo. Sveiki, familija. Grįžom iš Londono, viskas buvo gerai. Ambasadai gavau, ko reikėjo. Dabar varysiu sausio 8 į New Yorką. Padarysim ten vlogų kokių nesąmonių. Paerzinsim jaudukus kokius. Kur varysim? Nu, tu nevarysi, sorry. Sorry. Ir ką aš žinau, einu, čiūjų, šiandien atsiprašau mamai, paskaitas nenuvariau. Eisiu pasportuosiu ir eisiu kokį video padaryti. Reikia eiti repą surašyti lyrikus. Va, viskas, tiek tai reikėjo. Varysim į New York. Tava.